Instrukcijos, kaip teisingai nustatyti tinklelio nuo uodų durų dydį. Kaip matote paveikslėlyje, mums reikia nustatyti aukštį ir plotį. Išmatuokite atviros durų angos plotį ir aukštį. Atlikime horizontalų matavimą. Išmatuokite nuo kairės vidinės tarpinės pusės iki dešinės vidinės tarpinės pusės. Rekomenduojame atlikti 2 horizontalius matavimus, vieną apačioje ir vieną viršuje. Atlikime lygiai taip pat 2 vertikalius matavimus nuo vidinės tarpinės viršutinės dalies iki apatinės tarpinės arba slenksčio apačios. Atkreipkite dėmesį į vėdinimo angų diametrus, esančius profilio išorinėje pusėje, kad jie netrukdytų montavimui. Po užsakymo pateikimo su jumis susisieks mūsų specialistas ir paprašys atsiųsti jūsų durų nuotrauką. Labai svarbu išmatuoti matomą rėmo profilio dalį iš išorės. Ji neturėtų būti siauresnė nei 40 mm. Dabar jau žinote, kaip išmatuoti, kad galėtumėte užsisakyti tinklelius nuo uodų durims iš mūsų svetainės. Uodų tinklas LT